Dar vienas bandymas. Prisiminiau, kad turiu juk škyvą, kur dėsis mentės, tvirtinsis. Tai padarėm tokią rankenėlę. Uždėjom diodo tiltelį. Aišku, su ranka aš maksimalių sūkių, kiek suksis jėgainė, iki 700 apsisukimų neįsuksiu tikrai, čia niekaip. Maksimum iki 300. Tai va, galim pažiūrėti dabar nuo diodo tiltelio. Su ranka sukant, koks voltažas. Greitis toks. Iki 95 voltų. Dabar pajungsim vėl šitą lempą. Na va, sukant kokį 120 apsisukimų. Oi, atsiprašau. Tai va, sukant 120 apsisukimų, maždaug plius minus voltažas 35 ir lempa 40 vatų dega be jokių problemų. Sukasi ganėtinai lengvai, aišku, sunkiau negu be apkrovos, bet palyginus labai lengvai. Galim biškį greičiau pasukti. 38. O, kaip matot, koks gaunas generatorius, tai aš manau ant 500 apsisukimų bus kokie 240 voltų tikrai, o 700 apsukų, manau, bus kokie 300. Nu, vis tiek man teks čia gręžt skylutę, kaip sakant, nes uždėjus šitą reikia vis tiek dar papildomai užveržti. Nors čia yra ant šplinto, kaip sakant, yra, užsidės, užsipresuos atgal, bet dar vis tiek papildomai užveršim, kad nenulėktų. Čia, kaip minėjau, dėsis 3 mentės. Čia į tas skylės nežiūrėkit, jūs susivirins, susišlifuos. Dėsis 3 vamzdžiai, kurie bus perpjauti, užvirintos veržlės, iš kitos pusės varžteliai, įsistatys mentės su plonesniu vamzdžiu, bus reguliuojamas, žodžiu, mentės kampas, užveržiama ir dar bus kontro varžtelis, dėl viso pikto, kad neiškristų lauk. Ir bus tas vadinamas kokas, žodžiu, padarysim rėmą. Tai va, su diodo tiltelė veikia šitaip. Galim dabar lempą atjungti. Gaila, neišeina pamatuoti, kaip sakant, apsukų pafilmuoti, ir nes man reikia su vieną ranką sukti, su kita laikyti tachometrą. Bet galiu pasakyti taip, į sekundę 1, 2, 3, 4, 5, 6, tai čia yra 60 apsisukimų, tai kažkur gaunasi 20, beveik 4 voltai, tai žodžiu, prie 70, 80, nu grubiai su apkrova, kaip sakant, pasijungs vis tiek prie akumuliatorių, prie 100 apsisukimų jis jau pradės krauti. Pradės krauti jau akumuliatorius 24 voltų sistemai. Tai daleiskim, čia yra 40, tai jis 48 voltų sistemai pradėtų veikti jau nuo va. Tebūnie 50 kokie 5 voltai padaro maždaug va su ranka, 58, 56, nu sunku, va. Tai va čia kokie būtų 180, gal 200 apsukų, mažiau gal netgi, ir jisai veiktų 40 voltų sistemai drąsiai. Tai va, Sierra, jeigu tu žiūri, tai manau, tau
Nebereikia vargti su tais riedžiais, kažką ten galvoti, dvigubus jungti. Optimaliausias variantas. Nusipirki elektros variklį panaudotą, padarai kaip aš ir turėsi, kaip sakant, gerą jėgainę. Galia priklauso, aišku, nuo kilovatų. Variklis, kuo daugiau kilovatų, tuo ir generatorius gausis daug galingesnis. Bet aišku, ir svoris, dydis. Na, bet čia, kaip sakant, kam leidžia kišenėje, kaip sakant, pinigai. Tai galima pasidaryti ir iš 7 kW variklio. Tai ten jau bus beveik 4-5 kW generatorius, 48 V sistemai. Jau, žodžiu, manau, galima tikrai gerai padaryti generatorių iš elektros variklių. Tai va, kol kas tiek. Paskui padarysim tą varžtelį užveržimą, užsidės normaliai flanšas, viskas bus paruošta. Tada aš užsiklijuosiu atspindinčią tą plėvelę vadinamą ir su tachometru pasuksiu, pažiūrėsim, ką jis įrodo. Ant apsukų 100, 2, 3, 4, žodžiu, iki 700 galėsim ir 1000 pasukti, nes jėgainės ir 1000 įsisuka drąsiai. Aišku, čia nelabai rekomenduojama tokiais greičiais, bet riedžiai mano įsisukdavo virš 1000 net. Tai va, kol kas tiek, eisim ilsėtis, gana jau šiandien. Gavosi geras generatorius. Sveiki visi. Nu, kaip ir minėjau, dėsiu video tolimesnį. Kokios gavos mentės. 3. Mentės ilgis, kaip minėjau, metras. Čia pasidarė flanšas. Tai va, sistema tokia. Žodžiu, įsikiša. 2 varžteliai užveržė. Atreguliuojam kampą, kokią norim. Reiškia, tokį. Na čia bus kažkas tokio. Manau, kampas. Ir, žodžiu, užveržiam čia. Ir paskui su metalinė kniedė skylutė pragręžus užfiksuosim, kad tikrai jau 100% neįsitraukti. Galima net ir varžtelį kiaurai, bet geriau su kniedė užteks. Laikys, aišku, ir čia neišlieks, bet dėl viso pikto. Čia dar iki galo neužmauta, neužkalta, tik ant galo. Tai va, kaip aną kartą sakiau, mentės nebėra skardos skambėjimo. Atrodo, kad būtų plastikinės, prisipūtė pilnos putų makroflekso. Svoris gavosi vienos mentės 1 kg 272 gramai. Visos vienodos. Nesiskiria nei gramu. Tai praktiškai kaip pastatai, taip ir norėtų stovėti. Niekur neina. O čia biškai norėjo grįžti. Bet šitas dar neišbalansuotas. Ir gaila, kad man neužtenka dažymo kamerai vietos. Neina pasukti, žodžiu, jo remiasi į žemę. Jau čia nėra ką kelt, liko 2 pirštai tik tais. Tai va, toks generatorius. Tai va, kampai
Kampai yra, pačioj mentėj, susukimai. Nors ir konsultavau su kolegom iš Ukrainos, galima ir nedaryti kampo, galima visą lygį ir ją pasukti. Veiks irgi. Aišku, šitaip yra dar geriau, kai kampas prasideda ir po to nueina į nuožulnumą. Tai va tokie. Toks vėjo generatorius bus. Aišku, viskas dažysis. Turim koką. Padarysiu kitą video, uždėsiu koką, kaip atrodys su koku. Nu, uždėjom koką. Va kaip atrodo. Netelpa net į kamerą. Padarytas iš stiklo audinio. Kopiją nuėmėm nuo tikro lėktuvo. Beje, darė kolega iš Raseinių, kuris užsiima stiklo audiniu, gamybą visokių detalių. Ir gali pagaminti nuo mažiausio mentniekio iki motociklo detalės, daro kubilus ir taip toliau, žodžiu, padarėm tokį aptaką. 1, 2, 3. 3 varžteliais prisiveržė. Bus toks generatorius. Aišku, bus rėmas, bus uodega, čia irgi apdengsim kažką tai. Daug dengt nereikia, nes turi aušinimą gautis tiek, nu, bet kažkokią ar stiklo audinio tokio irgi padarysim, ar iš skardos aliuminės. Ir paskui nuo rėmo nueis į uodegą. O čia ateityje galima net padaryti diską ir elektroninius stabdžius. Yra nedideli diskiukai, elektroniniai suportai, kurie veikia net distancinio valdymo būdu. Užsideda varikliuką, žodžiu, užspaudžia. Galima ir tokį dalyką padaryti. Gaila, kad neina pasukti. Norėjau biškį pasukti su ranka, kaip sukasi, bet neužtenka vietos. Na, bet esmė tokia. Kol kas tiek. Sveiki visi. Na va, jėgainė nukelta buvo. Dėl to ir parodymų tolimesnių nebuvo. Pabaigta, kaip sakant, visa sistema. Atreguliuoti menčių kampai. Įdėti, kaip sakiau, papildomai skersai, kad neišliektų mentė. Čia padarėm tvirtinimą kokoj. Jėgainė visa nudažyta. Mentės išbalansuotos. Tik tais dabar dar svarelis nuimtas vienas, tai šiaip sukasi. Viskas tvarkoj. Pati jėgainė irgi padaryta. Iki galo viskas. Nudažyta. Čia kokas.
sakant, aptakas. Žodžiu, buvo nukelta, kad viską pabaigti. Ir dar susistiprino su kniedėm pats kantukas, kad mentė nesusukinėtų. Nes be kniedžių biški vaikščiojimas buvo, dabar viskas tvarkoj. Kaip minėjau, čia mentė 20 cm plotis, gale 8 cm. Kampas 11,5 laipsnio šitoj vietoj, galiukai po 3 laipsnius. Tai vat, rytoj surinksim ir keliaus atgal ant stulpą. Ir lauksim, kaip sakant, tolimesnių parodymų jėgainės, ką rodys. Kaip teoriškai variklis yra 500 W galingumo, žodžiu, jis tiek imdavo 500 W. Būdamas varikliu, tai kaip taisyklė, teoriškai jėgainė, pats, kaip sakant, generatorius neviršys tų 500 W. Nu, nebent ten labai didelis vėjas. Bet iš jo tikiuos kokius 300 gaut vatų, nes šiaip magnetai yra silpniau suklijuoti. Galėjau biškis storesnius klijuoti magnetus, bet jau dabar kaip yra, taip yra. Bet pliusas tas, kad šitos jėgainės dirba nuo pat, kaip sakant, tik pradeda suktis, 1 metro vėjo užtenka ir prasideda stabilus 20-30 W krovimas. Jo, daugiau niekas nepasikeitė. Viskas tas pats, žodžiu, kitą variklį turi lygiai tokį patį, bet ten magnetus dėsiu 3 kartus stipresnius. Ir iš ano jau galima tikėtis ir virš, kiek variklis yra, kaip sakant, nurodytas vatais, tai gali būti ir 600 ir 700 W galingumas. Nes, žodžiu, kuo didesni magnetai, kuo stipresni, to galia auga, aišku. Tai va, žodžiu, pliusas toks, kad dirba nuo mažiausio vėjo. Tai va, man šitas labai dalykas patinka. Nors rėžiai, kaip sakant, duodavo ir 400 W, ir 500 W, bet jie veikia, kaip sakant, prie didelių vėjų. Nes rėdis pradeda krauti tik kažkur nuo 4 metrų, nuo 5 metrų. Prasideda krovimas. Ten kokį 150 W, jisai prie 7-8 metrų vėjo tik tais, kaip sakant, stabiliai duoda. Aišku, vis tiek geriau negu kinietiškas, ten iš vis prie uraganų duoda tik tais 100 W, nors nominalai būna kilovatiniai ir taip toliau. Žodžiu, nėra ką lyginti vis tiek. Tai va, rytoj bus video, kai bus iškelta ir viskas pajungta. Visiems gero savaitgalio. Nu, sveiki visi. Iškėlėm jėgainę, nors ir oras bjaurus. Koko neuždėjom dar irgi. Žodžiu, vėjo praktiškai nėra, 1,5 m matavau. Ir tai sunkiai, kaip sakant, iki 1,5 m. Einam pažiūrėsim, ką davė.
vėjelis metras. Fokusuoja. 22, beveik 23 vatai buvo prie tokio vėjuko. Su pusė, 0. Žodžiu, vėjo iš vis nėra. Kol dėjau dar buvo, tik sutemo ir dingo vėjelis. Labai sunkiai matos čia. Na, lauksim geresnio vėjo.